šiandien iš arčiau susipažinsime su mūsų kaskadininku Vyčiu ir pasižiūrėsime, kokiu modeliu jis yra prikaupęs ir pažiūrėsime, kaip atrodo jo namai, nes būtent čia ir gyvena iš tikrųjų Vytis Sindzilas. Taip, Vyti? Čia jo kasdieninė mašina, įprastai jis su šita mašina važinėja į darbą. Nieko nesakykit. Taip, bet čia Merso priekis, o Merso buferis. 90 ir priekis. O dabar Vytis į platiją. Tik Vytis taip gali sugalvoti, ar tas konas priekį užsidėti į Mercedes'o variklį. Nu, Vyti, graži mašina. Žinai, kiek aš atinį galėjau. Ką tu čia? Kaip išplatino kokius ratus uždėjau. Vytis specialiai yra išplatinęs ratų arkas, nes susidėjo ratus labai. Labai plačius ratus susidėjo. Todėl nuvaliai rankenėlę. Todėl labai platos ratai ratų arkos išplatintos, bet ypatinga šito modelio savybė yra galinės rankenėlės. Matot, kokios jos dailės ir gražios. Štai galinės rankenos. Va, matot, štai paimat. O tai čia kaip tu užvirinai jas? Užvirino. Galvoja, ai, nereikia, padarysiu. Jis atsidaro. Puft. Ir atsidaro. O tai kur čia tas tavo Merso variklis, aš supratau? Ta Merso priekis. Va, tai yra. Gražiai čia pat. Liuks. O, pažiūrėkit, Vytis ir šitas pasidarė sportinis, viską. Jaunystės mašina. Čia Vyčio kasdieninė mašina iš tikrųjų. Mes galim vien pasižiūrėti. Štai Vytis. Posūkį, viską. Ampežo, tai dujos, ampežo, matau, įsidėjęs irgi. Taip, galiukai ir dujos. Seniau būdavo didžiausia dilema, ką rinktis, ar Ascona, ar Ubagė. Vytis pasirinko tavo Ascona, viską, žia, ir šitą. O kodėl tu čia taip slepi kampio? Pažiūrėk, tokį turi bolidą. Su, žiūrėk, ir spoileris gale. Bet tai žinai, tai laikai. Taigi, va, tokia kasdieninė Vyčio Sindzilo mašina. Šiandien laida pakrypo netikėtą linkmę ir mes laidą skiriame susipažinti su Vyčio Sindzilo asmenybė ir jo garažu. Matėme jo Asconą be rankenėlių su praplatintom ratų arko, o dabar eina dar parodyti savo dar vieną modelį. Čia įprastai Vyčio Sindzilas treniruojasi, čia jo yra treniruoklis. O daugiau va, einam pažiūrėsim, ką dar jisai turi garažę savo. Skifas, kas žinot iš senų laikų, skifas? Dabar pirkau naują. Naują Vytis čia užaugo šitam skife. Vytis gimęs yra 1928 metais. Tuo metu madoje buvo štai tokie automobiliai. Bet Vytis Sindzilas turi geriausią modelį, kurį, aš sakau, išmetam Vytį tą mašiną. Ne, Vytis sako, mes ją pasiliekam. Žiūrėkit, ar matot, kas čia stovi. Ar atsivinat šitą mašiną? Čia mūsų Renault Clio. Kas įdomiausia, Vytis kiekvieną dieną ateina aplankyti Renault, pažiūrėkit, prasikasę žmogus keliuką, viską, prieina ir laiko atminimui. Burn, motherfucker. Šita buvo viena iš mūsų geriausių mašinų iš tikrųjų. Daug atkentėjo. Vytis yra iš tikrųjų labai turtingas žmogus. Vyčio garažėje stovi net Rolls Royce'as, žiūrėkit, matot? Ne šiaip kas, Rolls Royce nemeluoja. Čia Vytis sekmadienį į bažnyčias iš tų važiuoja. Blemba, Vyti, kiek tu visko užtaupęs. Pažiūrėkit, kokie Vytis, koksai kontrastų žmogus yra, žiūrėkit. Nuo Rolls Royce'o iki sudegusios Renault. Vytis netgi savo valdose turi štai ir savo nuosavo kolonėlę benzino, štai ten matome per kampą. Na, o jeigu grįžtant prie multiplos, atsiminat, matėm vaizdelį, kur oranžinis pasatas stumdo mūsų multiplą. Štai ir jisai. Kiek arklio galiu? Dabar bijau pameluoti, bet 700 patikinti. 700 arklio galiu. Galingiausias pasatas pasaulyje.
Taigi, tai ne bet koks pasatas, šitas pasatas lenkia Ferrari ir stumdo multiplą. Čia Vyčio namai. Vytis gyvena iš tikrųjų šitą mangarę. Žmonės kalba, kad šitas buvo bandomasis Lituanikos propeleris, taip kalba. O šitas yra formulės vienas vairas, kurį naudojo Niki Lauda senais laikais. Štai iš tikrųjų, kokie yra Vyčio Inzino namai. Visiškai netikėtai atėjom pasvyti į ekskursiją po Vyčio namus. Kiek turi prikaupęs automobilį? Apie 100, bet čia ne vien mano, čia tėčių daugumą. Apie 100 automobilį. O pasėjau, matau, kad vien tokį daugiau visokį didelį, ne? Čia krovinių kolekcijos yra ir nekrovininių. A, tai turi dar kažkur nekrovininių kolekcijų? Čia tėtis viską tvarkė darė ir jisai čia pritaupęs pagrindė, čia aš tik tai padėjau. Ir turi tokių net įdomių, net ne automobilių, va, tarkim, šitos apačioj, šitos rogės, viršui rogės, ne? Taip, čia yra tokie visokios smetoniškų meistrų darbai, kurie irgi turi tokių techninių dalykų savo įdomių, savotiškai, dėl ko ir jos čia. Mes netolimoje ateityje išbandysime štai šitą modelį, kuris yra apačioj. Tai yra iš lėktuvo benzino bako, iš kuro bako pagamintas kėbulas ir variklis, ne? Variklis Citroeno, kaip minėjai, ne? Taip, variklis Citroeno, oro aušinamas. Ir jisai išvysto 100 km per valandą greitį. 70 km per valandą greitį turi spidometrą ir surinktas iš visų senovinių motociklų detalių visą kitą. Įdomiausias dalykas, kad jo variklis varo ne ratus, o varo propelerį, sukasi. Stumia oro. Tai vadini aero rogės, ne? Taip. Taip. Kaip ir žadėjau prieš tai buvusią laidoje, kad mes dar tikrai sugrįšime į Vyčio Inzilo garažą, mes tai padarome šiandieną. Kaip ir nebūtų keista, mes vėlgi turime čia krovininių automobilių. Vyti, prašau, nelaužykite eksponatų. Mediniai laipteliai. Turbūt čia taip nelabai smagiai įvairuoti šitą mašiną. Vienas dalykas, anais laikais čia įvairuotis daug dėmesio. Niekas nekreipė. Čia va, yra rankiniai gazai, visokių nustatymai degimų. Be važiuojant gali nusistatyti savo degimus. Reguliuoja, ne? Taip, ir jeigu nori, kadangi čia kreivas starteris yra labai populiarus ir dažnai naudojamas, dėl to rankinių gazų nusistatai gazą, ant kurio bus, ir tada eini užsikurti priekį su rankiniu. Labai daug įdomių ir paprastų. Pavyzdžiui, matai, va, yra bakas. Ir tu matai kiaurai, va, ten įmeti kamštį ir matai, kaip jis plūduruoja ir niekada tau nesuges matuoklį. Ne? Taip. Čia tavo du mėgstamiausi modeliai? Taip, dažniausiai naudojami, dažniausiai su jais važinėjai. Va, čia yra 3 litrų variklis originalus, yra bakas, yra padavimas į šitą į karbiratorių. Aha. Siurbliuko jokio nieko nėra. Problema iškyla tada, kaip nori važiuoti į kalną. Benzo lygis pasisveria, ne? Ne, tada pavarai priekį ir nepaduoda benzo tau. Taip. Šiausiai, bet vairuotojai nepasimeta. Į kalną užvažiuojat buli visus kalnus ima su šitą mašiną. Nepasimeta. O dabar Vytis Inzilas pristatys naują modelį, tai yra Opel Blitz. Vokiška kokybė. Taip, tai yra vokiškas kabrioletas. Krovininis vokiškas kabrioletas. Važiuoja šitą mašiną? Taip, visą važinėjame. Sunku važiuoti su jie? Ne, labai geras matomumas iš jūsų. Ai, nu, viskas matosi. Niekur neatsitrenksi, taip, visą baršką, viską tik kariška, be jokių plėšimų. Kuri tau geriau iš tų patinka labiau? Abi dvi tokias pakankamai įdomios mašinos ir yra priešiškai. Tai yra rusiška, čia yra vokiškai, vienas prieš kitą pakarelę. Du sunkvežimiai. Vienas rusiškas, kitas vokiškas. Rusiškas prieš vokišką. Kągi, tai buvo dar viena Vyčio Inzilo kolekcijos dalis. Dar ne paskutinė. Apžiūrėjome šiandien šias sunkiasvorės transporto priemonės ir judame toliau.